Sveiki visi, kurie ruošiatės sutvirtinimui. Mano vardas Eugenijus Markovas. Aš esu jėzuitas. Šiuo metu dirbu Kauno jėzuitų gimnazijoje, esu kapelionas. Ir šiandien pasiruošęs jums pristatyti didžiosios savaitės didįjį ketvirtadienį. Kalbėsime apie viešpaties vakarienę, Eucharistijos įsteigimą, taip pat kunigystės įsteigimą. Kuo ši diena yra ypatinga? Ne dėl to, kad šiais metais ji bus ypatinga, vien todėl, kad visą Velykų tridienį teks švęsti namuose, galbūt kiek kitokiu būdu, bet norisi jūs pakviesti iš tiesų išgyventi tai, kiek galima artimiau ir ypatingiau. Didysis ketvirtadienis. Paprastai biskupijose jisai prasideda krizmos mišiomis, kur vietos vyskupas sukviečia visus parapijų, bažnyčių, kunigus į katedrą ir ten švenčia taip vadinamas krizmos mišes, kuriuose yra šventinamas aliejus. Tas aliejus, kuriuo ir jūs būsite patepti, kai ateis jūsų sutvirtinimo laikas. Tai per tas mišes yra šventinamas krizmos aliejus, katechumenų aliejus ir ligonių patepimui naudojamas aliejus. Tai iš tiesų yra ypatinga diena, į kurią ateina visi to miesto ar tos vyskupijos kunigai ir žmonės ir taip pradeda Velykų tridienį. Kalbant apie paskutinę vakarienę, iš tiesų reikėtų labai atkreipti dėmesį ir čia kalbėti apie Jėzaus troškimą. Mes galėtume įsivaizduoti ir paklausti, kodėl Jėzus taip troško šią paskutinę vakarienę švęsti su savo mokiniais. Jisai jau galėjo, pavyzdžiui, pasakyti, palaukit manęs, aš turiu kai ką nuveikti, atsitraukti, kažkur tai vienas, nežinau, atšvęsti Velykų vakarienę, aukoti mišes ir to tada grįžti pas mokinius ir sakyti, na va, dabar jau galime kažką tai toliau tęsti. Bet iš tiesų taip nebuvo. Paskutinės vakarienės metu mes esame pakviesti būti tarsi Jėzaus mokiniai, kad galėtume jį labiau pažinti, pamilti ir galėtume jį labiau suprasti. Taip Jėzus ir daro. Jisai nusiunčia kelis mokinius, kad jam paruoštų kambarį, tame kambaryje suruoštų Velykų vakarienę. Tuo metu Izraelio gyventojai aukodavo avinėlį, eriuką, kuris buvo paukojamas šventykloje, o žmonės savo duris arba durų staktą tiesiog patepdavo aukos krauju. Ir tai žymėdavo tokią kaip sandorą žmogaus su Dievu ir simbolizuodavo gyvybę, amžiną gyvybę. Taigi, kalbėdami apie paskutinę vakarienę, turėtume atkreipti dėmesį, kad Jėzus trokšta iš tiesų truputėlį pakeisti tą auką. Prieš sėsdamas prie vakarienės stalo, Jėzus atlieka vieną labai labai svarbų dalyką. Pradeda plauti mokiniams kojas. Tuo metu tai buvo vergų darbas. Vergai arba tarnai, kurie namuose patarnaudavo, nudirbdavo didžiausius darbus, atėjus arba šeimininkui, arba sėsdant prie stalo, numazgodavo kojas, rankas, kad galėtų iš tiesų pasitarnauti. Jėzus, būdamas viešpats, būdamas mokytojas, ilgą laiką praleidęs su mokiniais, kalbėdamas apie tai, ką jis turi nuveikti žemėje, kad jisai yra siūstas ir yra gyvasis Dievo sūnus, iš tiesų pasilenkia prie kiekvieno ir numazgoja kojas, parodydamas ir palikdamas mums vieną iš pagrindinių dalykų, tai yra įsakymą mylėti vienas kitą taip, kaip jis mus mylėjo ir kaip parodė mums pavyzdį. Mokiniai buvo šokiruoti. Na ir dabar iš tiesų kojų mazgojimas ir plovimas yra viena svarbiausių galbūt liturgijos dalių, simbolizuojančių iš tiesų Kristaus sudabartinimą ir atėjimą prie žmogaus su tokiu meilės pavyzdžiu. Tai parapijose kunigai, klebonai kviečia savo parapijų žmonės, atsirenka juos ir tiesiog jiems numazgoja kojas. Na, pavyzdžiui, popiežius Pranciškus tą dieną labai mėgsta kur nors nukeliauti. Ir jisai nukeliauja į kalinimo vietas, vargšų vietas ir vargšams mazgoja kojas, taip dar daugiau meilės parodydamas.
po nuplautų kojų pereina prie dar gilesnio dalyko, būtent Eucharistijos įsteigimo. Jau kalbėjau, kad izraelitams buvo labai svarbu paaukoti auką Dievui, tai, ką jie turėdavo geriausia. Tai ta paaukota auka tampa pats Kristus. Ir Kristus atsisėdęs prie vakarienės stalo taip pat nori palikti save kaip dovana mums. Tai iki šių dienų, kai mes lankomės mišiuose, dalyvaujame juose, iš tiesų mes dalyvaujame toje potoje, į kurią mus pakviečia Kristus, tam, kad galėtų ateiti į mūsų tarpą. Jisai paėmęs duonos, laužo ją per pusę ir sako savo mokiniams, kad tai yra mano kūnas. Šitą duoną aš dalinuosi su jumis, nes aš joje pasilieku, tam, kad jūs galėtumėte tai daryti mano atminimui ir aš niekada nuo jūsų nepasitrauksiu. Tada jisai paima taurę, vyno ir sako, ši taurė yra mano kraujo. Mano kraujo, kuris teikia jums gyvybę. Taigi, Kristus palieka pat save. Jau mazgodamas ir plaudamas kojas, Dievas parodo, kaip myli žmogų, bet pasilikdamas Eucharistijoje, jis taip pat padaro neįmanomą dalyką įmanomu tam, kad galėtų būti su mumis. Taigi, tokiu būdu yra įsteigiama Eucharistija. Taigi, Jėzus švęsdamas paskutinę vakarienę įsteigia šventų mišių auką. Ir tuo pačiu pats tapdamas tuo kunigu, į kurį kviečia dabar jaunuolius, kurie galvoja apie kunigystę ir taip yra įsteigiama kunigystės sakramento esmė. Didysis ketvirtadienis yra paskutinės mišios. Iki pat Velykų jų jau nebebus. Po šių mišių yra švenčiausiasis sakramentas išnešamas paprastai į mažą koplytėlę, o didžiosiuose bažnyčiuose tabernakuliai paliekami tušti su atidarytomis durelėmis ir jau ruošiamasi didžiajam penktadieniui, kuomet bus išaukštintas kryžius ir bus apmastoma Kristaus kančia, be kurios mes negalime iki galo suvokti ir suprasti iš tiesų tos meilės, kurią mus Dievas myli. Šioje liturgijoje yra labai daug simbolių. Dalį jų aš jau minėjau, bet kaip ir kiekvienose mišiose, tikinti žmonės yra pakviesti iš tiesų atkreipti dėmesį, kokius veiksmus kunigas atlieka, kaip yra paimama duona, ostija, kokius žodžius jisai sako, kuomet jį yra laužiama. Tai yra atkartojimas tos paskutinės vakarienės, kuri yra sudabartinama. Tai Dievas perkeičia tą duoną ir tai tampa Kristaus kūnu, kurią mes kartu dalinamės, kad mes taip pat būtume Kristaus kūnas. Ši patirtis yra įdomi, iš tiesų šiemet galbūt jie bus kitokia, nes mes negalėsime dalyvauti bažnyčiose ir pamaldose ir išgyventi tą liturgiją, turėsime ją patirti kitaip, bet tai yra tarsi iš tiesų toks apsimarinimas kiekvienam, ne tik tai kunigui, net ir kunigas, kuris aukos mišes, iš tiesų be bendruomenės, be žmonių, iš tiesų stokos tam tikrų dalykų. To bažnyčios kūno, kurį jūs ir sudarot, iš tiesų turbūt pasilgsim ilgai. Sveiki. Gerbėjus Kristui. Mes esam Ramanauskų šeimyną. Taip, aš esu Irmantas. Ir Arūnė. Ir dar čia laksto Jonas Paulius, gal pamatysit. Tai mes esam susituokę jau beveik 2,5 metų ir per savo santokos ceremoniją plojam kojas. Kodėl mes tai darėm? Būtų paprasčiausia turbūt paaiškinti ir jums suprasti, kad dėl gražių nuotraukų. Čia būtų paprasčiausias paaiškinimas, bet kadangi ne dėl to tai darėm, tai reikia sudėtingų būdų viską paaiškinti, kodėl mes tą norėjom padaryti. Tai mano versija yra tokia, kad man kojų plovimas reiškia du ženklus, du simbolius. Tai pirmiausia padėka, o antra tarnystė. Ir mes per savo santoką, per santoko šventę plovėm ne tik vienas kitam kojas, bet ir visiems savo draugams, kurie ten buvo susirinkę, savo giminėms, tėvams. Tai tokiu būdu mes išreiškėm padėką tiem žmonėms, kurie buvo su mumis, kurie mus vedė iki tos vestuvių dienos, kurie mums padėjo įvairiai, kurie mums pagelbėjo, kada reikėjo.
Ir antras dalykas, tai tas tarnystės ženklas. Tai santoka kaip sakramentas, kartu su kunigyste yra tarnystės sakramentas. Todėl mes tokiu kojų plovimu parodėm, jog tarnausim vienas kitam, aš Arūnė, Arūnė man, mes savo vaikams. Bet taip pat parodėm, kad mes kaip šeima tarnausime visiems kitiems, savo bendruomenį tarnausim. Ir čia kurią dieną visai nesiniai kalbėjomės, kad atrodo, jog dabar, kai mes turim vaikų, laukiam antro vaiko, neturim daug laiko tarnauti kitiems žmonėms ir gal šiek tiek dabar gaila atrodo, jog per vestuves visiems plovėm kojas, o dabar mes kažkaip netarnaujam, nepaėdam, nesavanoriaujam. Toks truputį buvo supratimas, kad gal negerai padarėm, kad tokį ženklą turėjom, bet kai pasižiūri, tai mes dabar tiesiog turim kitokią situaciją ir galim kitokiais būdais tarnauti, pavyzdžiui, kad ir dabar per video, arba gal darant kažkokius kitus mažus darbus, susitikinėjant su kitais žmonėmis, pasakojant savo patirtį, savo istoriją. Ir, nu, taip mes dabar galim tarnauti kitiems žmonėms. Tai va, tai mano toks būtų, kad mes padėkojom ir mes tarnaujam. Ir dabar didįjį penktąjį turbūt vėl vienas kitam plausime kojas, kaip atnaujindami tą savo pažadą. O dabar jau tavo versija. Tai aš galvojau ir man kojų plovimas tai labiausiai yra apie širdies nuostatą. Ir yra tas maldavimas, Jėzau, padaryk mūsų širdį panašiai savo širdį. Tai man atrodo, kad kojų plovimas yra taip giliai Jėzau širdies nuostatai. Ir tame telpa irgi du dalykai. Paprastumas tave priima tokį, koks tu esi pilnai. Ir tuo pačiu gailestingumas, jeigu tu esi visoks. Ir tada tave taip priema visokį. Ir tau yra vietos Jėzaus širdyje, paprastai ir gailestingai. Tai man labiausiai apie tai tas kojų plovimas. Na, o dėl gražių nuotraukų, tai nežinau, ar ten buvo labai gražu. Nes visi movės batus, ėjo sėstis. Nebuvau pagalvojęs, kad merginos moteris bus su pėtkelniam, tada plovėm rankas. Ir tas nebuvo labai sklandu, nebuvo gal taip labai gražu išoriškai, bet užtat viduje, dvasioje tikrai jautėsi laikas kitoks ir kitokios tos vestuvės. Ir tas momentas, jis labai išsiskyrė ir man atrodo, dar dabar kiti atsimena tai net po kažkelių metų. Tai tikrai nebuvo toks labai sklandus procesas, daug kas nežinojo kaip elgtis, ką daryti, kur dėtis. Gal kitiems, kurie netikintys mūsų draugai, iš vis atrodo, kad čia per nesąmonę, bet mums tai buvo labai svarbu. Tai tas kojų plovimas taip ir tapo labai svarbi įvykių mūsų gyvenime, kaip šeimos. Šeimoje. Dabar yra tas korono pandemijos laikas ir mes negalėsim eiti į bažnyčią, į mišes, negalėsim tarsi būti stebėtojais, tai aš kviečiu jūs būti dalyviais ir pabandyti šeimoje. Vat vienas kitam nuplauti, nežinau, ranką, koją, kaip kas patogiai jaučiasi, bet priimti iššūkį ir pabandyti būti nestebėtojų, bet išgyventi tai pilnai. Būkit sveiki ir palaiminti. Dabar gal viską apibendrinamas ir kalbėdamas, aš tiesiog norėčiau užduoti klausimą jums, kad jūs galėtumėte pagalvoti, kuo jums asmeniškai būtų reikšmingi visi veiksmai, kuriuos atliko Kristus paskutinės vakarienės metu. Kalbu apie kojų plovimą savo mokiniams, taip parodindamas ir nusižemindamas iki tarno lygmens, bei kodėl jam buvo svarbu švęsti Eucharistiją kartu su savo mokiniais ir bičiuliais, o ne geriau kur nors vienam. Tai pagalvokite ir pabandykite atsakyti šiuos klausimus. O šiaip kviečiu iš tiesų visą tridienį arba visą didžiąją savaitę apmąstyti kiekvienos dienos prasme, į kurią mes esame pakviesti, kad ši liturgija taptų ne tik tai teorija, bet kartu ir praktika ir kartu įeitų į mūsų gyvenimus.